Iš pradžios knygos. Viešpats matė, kad žmonių blogumas žemėje buvo didelis ir visos jų širdies mintys, bet kurio laiko buvo nukreiptos tik į piktą. Todėl jis ėmė gailėtis padarė žemėje žmonės. Ir su širdgėla tarė, žmonės, kurie sutvėriau, aš išnaikinsiu nuo žemės paviršiaus. Ir ne tik žmonės, bet ir gyvulius, roplius, bei padangių paukščius, nes gailiuosi juos padaręs. Tik Nojus buvo radęs malonę viešpaties akise. Viešpats paliepė Nojui, eik su visa šeimyna į arką, nes aš tik tave iš jos padermės radau teisų savo akise. Visų švariųjų gyvulių pasim po 7 poras, o visų nešvariųjų po 1 porą. Taipogi paukščių po 7 patinėlius ir patelės, kad išliktų visoje žemėje gyvas jų prieauglis. Praeis 7 dienos, po jų aš liepsiu lyti ant žemės 40 dienų ir naktų ir išnaikinsiu nuo žemės paviršiaus visas būtybės, kokias tik esu padaręs. Nojus įvykdė visą, ką viešpats jam buvo paliepęs. Praėjus 7 dienoms, prapliupo ant žemės tvano vandenys. Tai Dievo žodis. Viešpats laimins savąją tautą, teiks jai ramybę. Viešpats laimins savąją tautą, teiks jai ramybę. Jūs, Dievo sūnų, šlovinkit viešpatį, šlovinkit Dievo didingąjį vardą, garbinkit iškilmingai. Garbinkit iškilmingai. Viešpats laimins savąją tautą, teiks jai ramybę. Virš vandenų pasigirsta viešpaties balsas, viešpats viršum vandenynų plačiųjų, viešpaties balsas galingas, skardus viešpaties balsas. Viešpats laimins savąją tautą, teiks jai ramybę. Dievo didybė sugraučia ir jo šventovė šlovė visi šaukia. Viešpaties sostas virš tvano, jis viešpataus kaip valdovas per amžius. Viešpats laimins savąją tautą, teiks jai ramybę. Alleluja, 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 alleluja. Jei kas mane myli, laikysis mano žodžio, sako viešpats, ir mano tėvas jį mylės, mes pas jį ateisime ir apsigyvensime. Alleluja, alleluja, alleluja.
Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Mokiniai buvo pamiršę pasiimti duonos. Jie teturėjo su savimi valtyje vieną kepalėlį. O Jėzus juos įspėjo. Žiūrėkite, saugokitės fariziejų raugo ir Erodo raugo. Jie pradėjo kalbėtis, kad neturi duonos. Tai patyręs Jėzus tarė. Kam jūs tarėtės neturi duonos? Argi vis dar nieko neišmanote ir nesuprantate, ir vis dar esate be nuovokos? Turite akis ir nematote, turite ausis ir negirdite. Argi neatsimenate, jog 5 kepalėlius aš sulaužiau 5000? O kiek pilnų pintinių likučių jūs pririnkote? Jie atsakė 12. O kai 7 kepaliukus sulaužiau 4000, kiek pririnkote pilnų pintinių likučių? Jie atsakė 7. Tada jis tarė, tai kaipgi vis dar nesuprantate? Girdėjote Viešpatį žodį. Evangelijos žodžiai tenaikina mūsų klaidas. Mokiniai su Jėzumi valtyje bėdavoja, kad turi vieną kepalėlį. Jėzus įspėja saugotis fariziejų ir Erodo raugo. Ką tik buvę liudininkai Jėzaus padaryto stebuklo, kuomet jisai padaugino duoną dideliai miniai, mokiniai susėdę valtyje kalbasi apie tai, jog neturi duonos. Jėzus, matydamas tai, negali patikėti, kas vyksta. Šalia jų yra tas, kuris ką tik padarė stebuklą, kuris pamaitino dideles minias. Ir net likučių, daug pintinių buvo pririnkta. Mokiniai kažko nesupranta. Jėzus tai stebina, Jėzus jiems primena apie padarytus stebuklus ir perspėja saugotis fariziejų ir Erodo raugo. Kas yra tas fariziejų ir Erodo raugas? Kas fariziejus ir Erodą sieja? Atrodo keli dalykai. Visų pirma, ir fariziejai, ir Erodas turi valdžią. Kitas dalykas, nei fariziejai, nei Erodas netiki Jėzaus daromais stebuklais. Ir taip pat tiek fariziejai, tiek Erodas visų pirmiausia yra susirūpinę patys savimi. Arba kaip galime pasakyti, kitaip yra patys sau gražus. Patys savimi susižavėję žmonės. Šito saugotis Jėzus perspėja savo apaštalus, kurie nesupranta, netgi matydami Dievo daromus stebuklus, matydami Jėzaus padarytą stebuklą duonos padauginimą, jie dar nesupranta. Jėzus juose atpažįsta tą fariziejų ir Erodo raugą, kuris yra didelė grėsmė jų tikėjimui. Šiandien gražiai sutampa, jog švesdami, galim sakyti, ne, mūsų tėvynės, mūsų Lietuvos gimtadienį, dėkodami Dievui už dovanojamą laisvę, įžengiame rytoj į gavėnę. Į laiką, kuomet esame raginami žvelgti į savo širdį, atpažinti tą raugą, kuris mus gali sunaikinti. Ir tam turime priemonės, kurias mums bažnyčia primena. Tai malda, pasninkas,
atgaila ir išmalda. Priemonės, kuriomis mes galime vaduotis iš šito raugo, apie kurį Jėzus perspėja ir kiekvieną iš mūsų. Raugo, kuomet turėdami valdžią, pradedame kitais pasinaudoti ir savo valią primesti. Raugo, kai nebetikime, jog Dievas gali mūsų gyvenime daryti stebuklus, kad ir mes patys su Dievo malone tuos meilės stebuklus galime daryti. Raugo, kuomet esame susidomėję tik tai savimi pačiais ir nematome kito žmogaus poreikio. Iš tiesų, laisvė, už kurią šiandien Dievui dėkojame, yra mums duota tam, kad galėtume Dievą garbinti visų pirmiausia. Žmogus, kuris gyvena be tikėjimo ir save suvokia kaip esant laisvą, labai greitai tą laisvę pradeda atiminėti iš kitų. Nes Dievo duota laisvė leidžia žmogui būti laisvu ir nuo Dievo. Būti laisvu tiek, jog žmogus pradeda save į Dievo vietą statyti. Dievą neigti ir netgi neigti žmogišką prigimtį, žmogišką prigimtinę tvarką, kuri mums taip pat yra Dievo dovana. Ją labai lengvai atpažįstame. Šiandien, kai švenčiame laisvę, ją prisimename, kai prisimename tuos, kurie visą savo gyvenimą atidavė ir netgi gyvybę atidavė, kad šiandien mes galėtume sakyti, jog esame laisvi, tas įsipareigojimas budėti ir visų pirma saugoti savo širdį yra kaip niekad aktualus. Kaip aš galiu būti laisvas, jeigu turėdamas galę kitiems pradedu neigti prigimtinę žmogaus tvarką? Kuomet matydamas, jog mano galios nėra ribojamos, galiu primesti, iškreipti, kad ir šeimos sampratą, iškreipti suvokimą apie žmogaus lytį ir kam jinai visų pirma yra skirta. Būdami laisvi šiandien ir matydami iššūkius, kuriuos mums pateikia šiandienos aktualijos, mes krikščionys esame įpareigoti veikti ir veikti aktyviai, visų pirma dalyvaudami ir politinėme mūsų valstybės gyvenime. Pasinaudodami laisvę nieko nedaryti, mes šitą laisvę parduodame. Ir patys net nepastebėdami galime tapti vergais tų, kurie žmogaus neveiklumu arba abejingumu gali labai greitai pasinaudoti. Ir tada belieka tik tai kaip apaštalams valtyje sėdėti ir kalbėtis, jog kažko nebeturime, jog kažką praradome. Kai būna rinkimai Lietuvoje, kai turime laisvę rinkti tuos, kurie leis įstatymus, bent jau statistika dalyvaujančių rinkimuose mums akivaizdžiai byloja, jog mes lietuviai dažnai esam labai abejingi ir turbūt būnam susirūpinę tik tai savimi pačiais ir visiškai nesirūpiname savo valstybę. Kas ją valdys, kas priminės sprendimus, kurie mūsų kasdienį gyvenimą gali labai labai pakeisti. Už šitą savo abejingumą
kai esame susirūpinę tik tai savimi pačiu, kai nebenorime matyti Dievo veikimo savo gyvenime, šiandien pradėdami įžengdami į gavėnios laiką, rytoj pelenų trečiadienį, tikrai turėtume atgailauti. Nes nuo mūsų veiklumo arba neveiklumo priklauso tėvynės ateitis. Ir jeigu mes krikščionis šitoje šalyje esame dauguma, tai mums tenka labai didelė atsakomybė už Lietuvos ateitį ir už tą laisvę, kurią esame gavę kaip dovaną. Įženkim į gavėnę padarydami nors vieną mažą pasiryžimą. Bent jau nebūti abejingais ir neatiduoti spręsti mūsų šalies, mūsų valstybės likimo tiems, kurių mes neišrinkome, kurie galbūt yra valdžioje tik tai dėl to, jog aš buvau abejingas, jog man nerūpėjo, jog aš sakiau, vis tiek niekas nepasikeis. Toksai raugas yra labai stipriai įsiskverbęs į mūsų širdis. Abejingumo, susidomėjimo tik tai savimi pačiu. Ir dejavimo, jog galbūt neturiu duonos, kaip kad darė apaštalai sėdėdami valtyje su Jėzumi. Darykim pasiryžimą prisiimti atsakomybę už šiandieną, kad Lietuva būtų išsaugota ateities kartoms. Kad ji būtų tokia, apie kurią svajojo tie, kurie ją kūrė. Amen.